bėdos prasidėjo nuo pat pradžių varžybos. Ką mes ruošėmės, ką mes atidirbinėjom, pradėjo visai ne taip gintis. Koncentracijos gynyboje nebuvo, aišku. Dzūkija pajautė žaidimą, paskui žaidimas apylygis, bet jie kai taip iš šalies atrodo liktai daugiau jėgų turėjo, daugiau energijos, negu mes ir mūsų sprendimai absoliučiai kvaili buvo, kažkokie metimai, kokią penktą sekundę po pirmo pikenrolo, kas nepateisinimai yra. Ir šiaip labai krito jokis Petrilevičiaus žaidimas, ką akcentavau prieš varžybas, kad žmogus, jeigu metai iš pokrepšio, šiai įsimetė 11-9 ir nemetė nei vienos baudos. Man įdomu, kodėl niekas jo vieną baudą nei karto nesustabdė. Klausimas labai didelis, kas buvo akcentuota. Tai čia kritika aukštaugiams, nevežiu? Taip, būtent. Visgi antroje rungtynių pusėje atrodo, kad ir pavyko galbūt lyderius kažkokius nevežiu išryškinti, ne? Bet čia per vėlai galbūt, ar kaip galima būtų pasakyti? Na, tai kad lyderius, aš nežinau, kad Dzūkija gerai pataikė lemiamais momentais, o mes nepataikėm. Šiandien vėlgi buvo ne mūsų diena, manau, nes mes žaidžiam kas antras varžybas. Vienas dabar pataikom, vienas nepataikom ir kuksito snaiperis, aš nežinau, kaip jis. Laisvas metė 11-3 pasis pataikymas, o metė laisvas, tai mes tos metimus lygus rezultatas šiaip pergalė būtų. Lyg ir atrodo, Dzūkija nelabai parankus varžovas. Praeitos rungtynės tokios artimos buvo taškais ir pralaimėjimas dabar vėl. Kaip? Ne, negaliu ką pakomentuoti, nes visi varžovai, nei parankus, nei neparankus varžovai, kaip varžovai. Visi tik reikia patiems žaisti. Varžybos iš to susideda, kad reikia įmesti krepšį. Jeigu tu laisvos neįmeti, tai priešininkas įmes, prilošiu. First thing I want to congratulate to my player for victory. So we won really strong team away because last game at home in LKL they won against Litvos Rytas, so that's showing how they're strong at home. So I think crucial for the game was our good defense, how we did in defense, our homework, how we followed the game plan, and same offensively. Again we have 24 assists. We shared the ball. And we control turnovers, just we did 7 turnovers. Your player Paulius Petrilevičius is a local guy from Kėdainiai and he made so much damage for his former team. Yeah, Paulius is hard worker and he always working extra and so game by game I hope he will play better and better. Your season looks like, the beginning of the season looks like pretty good. You think you're in the middle of the between all the teams in LKL, so how can you evaluate your performance? So, just we work hard, I can tell you. We work very hard, we do our job, and I think this team still have like room to improve, because we have a lot of young players, and I see like this.